80. Ir pirmieji Marijampolės Sūduvos taškai. Danielė Makrėja atakuoja dar kartą daro tai netaikliai, tačiau Vilniaus kibirkštis šiandien leidžia varžovėms karaliauti. Vieta kamuolį Juškaitė prie jos dvi gynėjos. Ir šiandien tai Lendrį tenka atakuoti. Stephanie Garner vėl laisva ir negali sau leisti tokios prabangos Vilniaus kibirkšties ekipa. Kitoje pusėje dabar gauna perdavimą Urtė Slavickaitė, atakuoja laisva iš trijų taškų zonos ir pataiko metimą. 31% taiklumu. Šiame sezone iš toli atakuoja 15. Klysta Stephanie Garner ir pagaliau galimybė pelnyti 2 taškus. Donskytytės taiklus metimas. Vėl Garner. Dabar jau imasi individualių veiksmų, todėl kad iki... Ir dabar jau abie ekipos yra atkovojusios kartu net 15 kamuolių polime, 3 taškus yra surinkusios Vilniaus kibirkšties atsarginės, Marijampolės Sūduvos atsarginės krepšininkės pelnė tik 3. Vidutinio nuotolio Lauritai Jurčiūtė pataikyti nepavyksta, šiandien kiek nekrenta, 2 metimai iš 6, net Jurčiūtė. Maiza skiria kamuolį į kairę. Marijampolės Sūduvą buvo galima laikyti šių rungtynių favoritai, o labkart be rezultatyviausio savo krepšinį. Slavickaitė graži ir greita ataka, toli turi 11 taškų deficitą ir gali tokį deficitą nusinešti į ketvirtąjį susitikimo kėlinį. Į greitas atakas pabėgdavo Vilniaus kibirkšties krepšininkės. Dabar pataikančios dar vieną. Dabar jau rezultatyviausia Vilniaus kibirkšties žaidėjo labai gerai jos atkarpa Stephanie Garner. Jurčiūtė. 5 sekundės Jurčiūtė. Viena prieš vieną maudo Stephanie Garner. Tai reaguoti Vilniaus kibirkšties komandos gynybai. Dar kartą Garner. Ir... Krašta atsilaisina Katerina Dobrikova. Pamatuotas perdavimas. Neringas Kadaitė 2 taškai ir pražanga. Atrodo, kad dar gali būti įdomu Vilniuje. Garner. Viena prieš vieną įveikia Dalią Donskytytę. 2 taškai ir pražanga. Laura Juškaitė. Tai gali būti.